Hey, ¿qué ves? Sveiki. Grįžom į Teketą, jei nors jums čia tik kita dalis, bet mums ir matot tai visai kita diena. Jo. Tai jo, ką toliau mes ruošiamės darytis, tai ir man tas atnaujinti toliau visus čestus į... Tiksliau, pirmą gal pasakysiu, ką darėm praeitą epizodą, pamiršau per praeitus epizodus. Tai mes ėjom, prisikasim deimantų, tada pasidarėm tą šitą transmutation table, tada pasidarėm crafting geresnį Jo, atsinaujinam. table, tada alchemical chest prisidėjom, kad daugiau O itemų šitas būtų. tuščias, nežinau, kurį pakeisti. Kad daugiau itemų Statymo būtų. bloks, terijojams ir Palik ką. resursų, nes po to resursai užsipildys tarp kitą Jo, šitą. gerai. Tai va, visas šitas skines pakeis Irmantas, o kol jisai keis tas skines, aš padarysiu ten maceratorių, ekstraktorių, nu visokius tokius mašinas pagrindinės, kurių mums reikia. Ir Tai gal kartu gaminam tuščias, tai čia nežinau. tu gamink tuos, tai dabar turim tą transmutation table, tai ką man reikės, aš viską, žinai, Man padarysiu. gerai. Tai jo, tu gamink tuos, o aš pradėsiu nuo ekstraktorius O gal. Jėzus, kiek deimantų. Pradėjau Pilna. nuo ekstraktorius, arba ne, iš tikrųjų nuo furnace'o reikia geresnio, nes tas mūsų furnace'as šūdas. Tai šiaip tai tiesiog iron furnace'ą padarysiu ir tiek. Man atrodo, iš čia find iron gali padaryti. Jeigu... Turim stauną. Jeigu neklystu, net čia mašin blokas gaunasi. Okei, okay, jo irgi reikės, iš to pasilieku. Stauną mes neturim. Mums reiktų Aš pasidaryti. iškepsiu stauną, ten tą paprastą krosnį nedėsiu biškį. Gerai. Biškiai atsiprašau, jeigu kokio garso bus problemų ir kas nors neturėtų, bet nežinau. Kiek daryti furnace'ų dar vieną? Tu elektrik? Iron furnace. Ai, iron, ką aš žinau, vieną? Iš pradžių iron darysim, po to elektrik galėsim pasidaryti kaip bedboxą, pat daugiau energijos Tai kažinės. dabar gamink bedbox ir visą kitą. Ir vėl endermenas nufirina bloką. Gaidys kurmi. Dvies kurmi. Nu, gerai, aš tą pagaminau, kad nes dabar mums reikės daug tų iškepdžinai visokių dalykų. O fuck, aš mirsiu. O fuck, kodėl jas paninasi čia? Kur jis kurmi yra? Teik čia. Lauki, dabar man 3 širdutės. Teik čia. Kur tu, sučka? Gal viršų išsirinu. Nusitelinsiu šiam lagas, nepakrovė mapo pilnai, kai įsiloginom. Problema. Nieko sustvarkė. Duok klinstarą. Man taip atrodo, ar jisai stovo gabalą nufirinu gaidys. Jo, jo, nežinau, kažkokį bloką. O, manau, stovo gabalą nuknisu. Nu, tai kur ne? Jei pamatysiu, nužudysiu aš. Keršyk. Fuck, durys ant staro. Mano mirtinas priešas durys. M2 stauną atnešiu to. Dėkuoju. Ok, tai ko elektrik furnace'ų reikia, pasiruošim. Electric. Tai gamink bedbox ir generatorių dabar. Ką taip? Generatorių ir bedboxą gamink. Ir paskui mašinas visas gaminsim. Ai, va, nežinau kaip spelint, sorry. Ai, mami, ar taip jau reikia iron furnace'ų, electronics to circuito ir kažko kito. Reikia find iron, copper cable, ok. Kur turime kabelį ar ne? Ruberę turim. Ai, va, turim kabelį. Gerai. Ką tu čia gamini? Ai, čia. Tik viso neišnaudok deimantų visų, nes... Ne, tai mes žinai, kiek jų turim. 40 dar. 20, tai jau čia stai. Aš 19 pas save turim. Ai, nu gerai. Svarš. Ir man tas tako pasi, mes naudojam tų senų. Tai pasidarom. Turnix ir kitą. Nu, dabar atsargiai. Iki nuo What šito. The tu aš vieną čia staimė. Okay. Ai, da ne šitą. Da šitą reikia. Pasimta savo stoną, nes aš sunaikinsiu tą furnace'ą man reikia. Tuo jaus. Dabar. Na, ką čia laisvos vietą? Yra gerai. Nu, išsimkit. Pasiimk tą kaulą, nereik man. Ok. What the fuck? Ok, žinau gerą vietą, kur padėti šitą. Šitą sakmenį. Įrankių čestą panaikinam, ar ne? Galima, aš tuo tik savo kambarį biškį pagražinu.
Kad ir maisto tuščias beveik. Tai Arba maisto. maisto ir įrankį vieną galim sudėti. Maisto laiko neturėjau paieškoti. Bet tai galėsim Vamotas. maisto prisidarysim, kai reikėtų. Ok, turiu electric furnace. Toliau daromas ratas. Ko mums reikia? Mašinų What the blokų, fuck? electric circuito. Ok, kaip tik 8 refined diamond. Šiaip geriau generatorių gal pasakysiu, kad galėtume iškart energijos pradėti, gal tai ne. Aha. Nes mums furnace reikės. Tik dabar pastebėjau. Va. Iron furnaces, refine iron. Tai maistą ir įrankius sumaišom gal ar ne? Ką taip? Taupiau bus. Nes man atrodo mes maisto pilną čestą tikrai nesurinksim. Kaip bateriją padaryti gal? Gal žinai? Baterija? Lengva gi. Žinau, kad tinų reikia. Man atrodo, kad... taip gal? Ne. Taip. Žinau, kad su redstone'u. Kur mes to, nežinau, ką aš tą padarysiu. Šitą daiktą šūdinu susirinkau. Fuck! Netelpa, aš ir taip 13 čestų turiu. Koks tu failas. Palauk. Ok, battery. Reičiau gamink tau, tik reikia. Tino, ok, taip ir galvojau, bet netaip sudėjau, ok, ok. Šitas ir šitas. What the f... Aras, fu, taigi taip ir sudėjau, what the... Ai, čia, ajanas. Ok, ok. Vaikštų kažkas pas kaimynuose dabar. Aras, loj, liam. Ok. Kodą jam reikėjo? Fuck, nu. Galėtų būti taip, kad galėtų išsisaugoti, sakym, porą puslapių vienam tam. Kad tą dalyką vienu metu rodytų. Nu, taigi viską taip ir padarėjau. Ai, fuck, elektrik, ir visai dėl vietai. Okay. Jau kažką sunaikinai, ne? Ne. Ai, jai. Va, čia taip. Ok, basic setupą. Va, kodėl prie įrankio? Greit pasidarysim kaip nors. Tai dadam, jau čia furnace'ą pasidėsim. Taip kaip nors. Ore, man patinka, kai ore kabo viskas. Tada šitą čia padėsim. Nors ne šitą geriau apačioj. Ir mums reikės kabelių, aišku. Kol kas neslėpsi, kol kas tai viską padarysi. Ok. Tai va, turim power. Energiją turi mūsų furnaces. Dabar galiu padėti ajanų kokio, kad smeltintų. O, ok, greitai, ok. Viskas veikia, vėliau šitus ladus. Laisvą kampą turėsim. Šitus ladus vėliau pasidėsim. Ką dar galėsim statyti. Jo. Dabar reikia... Nu, dabar galim tą maseratorių daryti. Gerai, atnaujinau čia. Arba, ne, ekstraktorių, tada kompresorių. Ekstraktor. Traktor, ekstraktor. Mašin blokų reikės. Mums reikia trijų refined iron tam. Okay. Man atrodo, ką mums reikia padaryti dabar, tai šitą kampą sugalvot, kaip mes čia viską dėsime. Šitą turės gal kokius 5-6 mašinus tilpti, kaip nors čia ir jų laidai turės nesimatyti niekai. Ok, čia šitą padarysiu ir užteks man. Tada aš tau leisiu perkeis šitus. Tu galėsi padaryti taip, kad laidų nesimatytų, kai man šitus 7 baigs degint. Na, aš per tą laiką greit tą 3 fermą pasijuosiu. 3 farm. O, fuck, Enderman aš čia gaidys. Tu mano, kur mes togo bloką paaugiai? Fuck, pabėgau. Negrįžtų man čia. Kiek žolės jisai prinešė? O, tu kusur. Iš čia žolės, ką čia blokų prinešė iš jo esu. Jis tenai švenčia apačioj tam. Kur ne, aš jam pašvesiu. Su medžiais draugauja. Pašvesiu šiam kūnį. Va, žiūrėk, iš sienos nuknisęs bloką. Pagamink, bet boksą paskui. Okei, okei.
Oi, nekenčiu Enderių. Reiks, kada, kai laiko turėsim, Gerai, turėsim. iškepė tavo. Okay. Taip gali išimti ar pakeisti. Imk dovanų. Pala, jeigu aš iškirsiu generatorių su tuo pigiaksiu, gausi aš jį? Nežinau. Pasidaryk tą įrankį, kaip ten jau nusipala. French bronzas reikia. Taip, pasim turime ten bronzas. Nu, Ne. pasidaryk turiu omeny bronzas. Kaip mane pasidaryti? Tinas ir kažkas kitas ten. Ir copper dust, taip, tai reikia ekstraktorius pilna. Nu, tai, karoči, aš dabar ekstraktorių kaip tik Tai gaminu. karo čia gaminti. Arba ekstraktorius, arba maceratorius reikia Nu, pasidaryti. bandau su pekiaks, kad bus tas bus. Nu, pamėk, ką naują pasidarysim, turime visko. Ir Copper gavau aš generatorių. dust. Gavai, tai gerai. Okay, mes gumos turim. Fuck, kaip tu biškį liau viską pastatyti. Aš nieko Pof. nestačiau, aš ten šiaip sau sudėjau. Patraukti gi tą iš ten. Furnace, jeigu iškirsi su pigiaks, tikrai bus blogai. Ne, Negausi. aš gavau iš kito. Ai, galiu iškirsti? Jo. Čia ne tie patys geriausi, nes čia tik elektrinis. Jo, gerai. Čia ne induction dar. Okay. Žinau, kad jums sunku žiūrėti, kaip aš čia bandau viską statyti, kai jeigu jau žaidė ilgai, tiek ir dar mokot. Aš kas kiekvieną detalę turiu tikrintis, ko reikia. Du, da, dvi, tri, dar trys. Mes gal daugiau laidų turim, ar tik tai du? Laidų daugiau turim. Pasidaryk pilną raberių turim. Okay. Naudok paprastą tą, nes aš tau žymės. O ta... Kur visas Robertas? Kas tokie? Pas Tu mane. pasiėmęs rubį visą. Imk išmesiu žemyn. Fuck, vėl Nu. pasiėmė. Tuoj, nu tuoj pala. Ką Imk. čia pagaminai? Ekstraktorių. Gerai, užtenka, man daug nereikės. Tai turim dabar dar ekstraktorių priedų. Tai imk įdėsi ir ekstraktorių tuo pačiu. Bedboksą dabar. Imk išmetu tavo ekstraktorių, dabar bedboksą darysiu. Na. Iš to tai man atrodo negali sunaikinti, jei neklysiu. Nežinau. Bedboks. Ir dar reikia Kuperio. Gerai. Turime. Ai, vienas žodis, okei. Okay. Bedboks. Trijų, okei. Okay. Trijų tų reikia. Pamiršau, kaip tas gamin. Kažkas tokio. Ai, ne taip lengva. Beveik atspėjau. Štai taip, turim tris baterijas. Ai, toliau lengva. Medis. Štai bedboksas. Jam, žinau, kad bedboksą galės naikinti, ar ne taip paprastai. Bedboksą tikrai ne. Taigi davinu Reikia. žemyn, davinu žemyn, leiskime. Ai, ne, čia Du. užsidės pilnas. Du. Pala, ką mes turim dabar? Okei, okay, tai ekstraktorius, maceratorius dabar. Okei. Jo, moderatorių. Okay. Ir tada kompresorių Fuck, dar jaučiu vis atsidės. tiek reikės, jo reikės, man rodos, to vrenčių vis tiek. Sakiau. Taip, tuoj pasidaryk tą ir padarysiu. Okay. Ai, ne, nereikia. Gerai, dėjau, bet boksą nereikia. Man reik daugiau to. Jau veikia mūsų furnisas. Jo. Okay. Reiktų paukščių, žinok, visai, kol biškį energijos pasikauptų. Bet nieko. Nes gauna energijos net kai tas bėga. Voras laukia, einu nužudys po. O ne, du voras. Ne, einu aš atgal svaidžiu. Einam permiegosim naktį, girdi. Pagaminai maceratorių ar dar ne? Ne. Nes tada galėsim visus išsikėpti. Nu, lūpę, tu ką padaryt čia?
Kas tavo? Negražiai atrodo, noriu pasakyti. Ne, labai gražiai. Saulės. Girdžiu, kaip kasi, ką nors kažką tai yra. Negaliu, negot. There are monsters nearby. Kur Nu, tavo bleš. lova, kur čia tau grybiška? Ai, man irgi jau nebeleidžiu. Nu gerai, dirbam per naktį, niečia pamėgau. Kad aš kažkurioj pusėj pagojim Aš pamėgojau, man užtenka. Ai, tiksi, man to ajanų reikia. Kol tą daro, galim pažiūrėti, kol dar reikės. Flintų reikės. Trijų. Tai mes jūs tik rezin, kad aps ne iš ekstraktinti. Aha, gerai. Tada rūdo omogą, kiek turėsim. Staką jau turėsim. Dviejų cobblestone. Ir mums reikėtų overclocker upgrade padaryti. Kad pagreitintų visus darbus. Tai da, čia per anksti, man atrodo, šį galvotų tavo. Šeitimu jų pagaminti, man atrodo. Fuck, truks vienu laidu. Ir aš aišku, netam volgančius, ką dariu. Aš turiu laidų. Du man vieną laidą. Kur tai esi? Prie volgančių. Tai jau. Dėkui. Kai dabar tikrai mašinos bloku, mes būsim baigti. Geras, ką padėjau.